Pasidėk pas save. Vakarui. Šitas neški galą. Kas tas ryžas? Naujas vairuotojas. Kieno žmogus? Nu, Grįšas, darbo ieškojo. Bachūras! Ateik čia! Ateik! Sako, neseniai čia dirbi. Jo, porą dienų vairuotojų. Vardą turi? Gytis. Iš kur būsi gyti? Iš Panevėžio. Mano pusbratanas ten turi servisą prie upės. Pažįsti? Ne. Sako, Panevėžai, žmonės blogai vėžai. Kas tie vėžai? Slavka. Vėžiai, tu ką nežinai, kas yra vėžiai, su žirkliam. Visi žemaičiai iš Panevėžio kaip vėžiai. Panevėžys ne žemaitijai. Nori pasakyti, kad Panevėžy nėra vėžių? Aš nežinau. Nežinai. O žinai. Visi ten iš Panevėžio vėžiai.